Į kino ekranus grįžta legendinio kalniečio Konano Barbaro nuotykiai. Beveik prieš 30 metus legenda tapusi bebaimį herojų įkūnijo Arnoldas Švarcnegeris. Jam ši rolė tapo tramplinu į pasaulinę šlovę. Galbūt panašaus likimo sulauks ir naujasis Konanas Barbaras, kurį vaidina Jasonas Momoa. Šis aktorius kažkada treniruotą kūną demonstravo seriale Gelbėtojai. Filmas nukelia į Kimeriją, kur keltų karys Konanas siekia atkeršyti priešams už tėvo nužudimą. Konano tėvą negailestingai nužudė karvedys Kalara Zimas, kurį Konanas pasiryžta surasti. Jam prireiks ne tik fizinės jėgos, bet ir magiškojo pasaulio pagalbos. Karvedys Kalara siekia užvaldyti žmoniją, pasitelkęs ir paralelinį pasaulį. Konanui teks ne tik rasti būdų, kaip atkeršti karvedžiui, bet ir kaip išgelbėti paslaptingąją gražuolę Tamarą. Daug specialiųjų efektų, veiksmo ir nuotykių filme Konanas Barbaras 3D formatu.